Ir šiandieną mūsų pagrindinė žinutė yra tokia. Nuo šiandienos Jungtinių Amerikos valstijų rinka yra atverta visiems Lietuvoje registruotiems orlaiviams ir visoms Lietuvoje registruotoms aviacijos kompanijoms. Iš vienos pusės tai gali atrodyti toks nedidelis sprendimas, bet jis iš tiesų yra istorinis. Nes nuo šiol visos Lietuvos kompanijos, kurios veikia JAV oro erdvėje, ar kurios norėtų pradėti veikti, galės tą daryti tiesiog iš Lietuvos. Jom nebereikės registruoti lėktuvų kitose šalyse, ar tai Malta, Kipras, ar bet kuri kita. Kartu tai mes iš valstybės pusės signalizuojame joms ir skatiname turėti dar didesnės ambicijas plėtrai, jau nekalbant, kad Jungtinės Amerikos valstijos po didelių auditų ir didelio darbo mūsų visą aviacijos sistemą vertina kaip patikimą. Apibendrinant, tikrai labai norėčiau padėkoti visiems. Savo komandai, mūsų transporto administracijai, kitom visom institucijoms, kurios padarė milžinišką darbą, kad mes gautumėm Jungtinių Amerikos valstijų pripažinimą. Šis klausimas, JAV oro erdvės atvėrimo klausimas, buvo mano pagrindinė susitikimų tema su Jungtinių Amerikos valstijų kolegomis. Tai tikrai ir per ambasadorę mano tikrai milžiniška padėka mano kolegai, transporto sekretoriui Pytui Butidžičiui su visa komanda. Ir be jokios abejonės tikrai noriu padėkoti mūsų ambasadai Jungtinėse Amerikos valstijose ir ypač Jungtinių Amerikos valstijų ambasadai Lietuvoje už tą bendrą darbą.